Laiko principai. Laiko formos išvedimas. Taikomosios informacijos sričių kūrimo struktūros. 1998 metai. Vasario mėno sukūrė Grigorijus Petrovičius Grabovojus. Laiko principai laikomi to paties tipo sąmonės elementai. Žvelgiant į laiką kaip į nutolintą beribį objektą, turinti kubos formą, galima gauti kaip priklausančią sekančios erdvės išformavimą. Tai yra erdvės V tūris, tai yra kubinė forma, laikas omega padaugintas iš suvokimo ploto paviršiaus, S stebėtojas padaugintas iš greičio laisvojo kritimo, G ir yra padalytas iš suvokimo laiko T. Ši formulė parodo, kad pakeitus erdvės plotą savo suvokime vienu metu galite perkelti nereikalingus įvykius į erdvę, kad jie neįvyktų. Su ypatingos sąmonės koncentracijomis pakeitus supratimą keičiasi realus ir būsimi įvykiai į gerąją pusę. Taigi, kuriant formų centrus piramidžių pavidalų galima išgydyti ligas, pašalinus jų priežastį būtuoju laiku. Panaudojus optinius elementus įmanoma gauti ir perduoti. Informaciją panaudojus paskirstytą laiko formą omega. Šiuo atveju, kada informacijos laidininkas turi laiko formos informaciją, galima gauti ir perduoti bet kokiu atstumu akimirksniu, be nuostolių. Šis informacijos perdavimo būdas yra aplinkai ekologiškas, saugus, nes neturi įtakos erdvių pokyčiams. O dabar sudėsime valdymo pagrind, minties formą 10 lygmenyje minus 17 laipsnyje, kariniai veiksmai pasaulio norma, globalinės katastrofos norma, sudarytus taikios sutartys pagal visų laikų parametrus. Laikas susideda iš tarp komponentinio pagrindo. Laiko įvykiai – tai nėra laiko sudaryti įvykiai. Ateities laikas yra dabartinės sąmonės laikas. Formulė skliausteliuose. 24 tūkstančiai padauginta iš F skliausteliuose. G kablelis X skliausteliai užsidaro lygų X. Du kartus padauginta iš 3 plus G. Kai X yra erdvė, o G sąmonės laikas. Tegul tai būna per amžius ir iki begalybės. Fiksuoju rezultatą pagal visus realybės objektus. Kurio sieloje, kurio šviesoje sielos fone ir pervedu šią valdymo sistemą į nepertraukiamą valdymą nuo šiandien iki begalybės. Video sukūrė ir įgarsino Sigutė.